Ieškote naujo termovizoriaus? Optixpo.lt. Geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį. Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Ši laida skirta apie medžioklę Žiemgalos krašte, Joniškio rajone, Variūnų medžiotojų būrelyje. Susirinko per 30 medžiotojų, varovų, šunų. Turėsime greičiausiai smagiai įdomią dieną, medžiodami šio krašto miškuose. Jums gero žiūrėjimo, o mums anei plauka, nei tau. Graižto iš kairės, lygiavamžiai ir varovai. Gerai. Po du. Varovai irgi po du. Labas rytas dar kartą visiems. Smagu, kad šiandien tiek daug susirinkom. Gerai, kad dievulis davė gerą orą. Pasivaikščiosim po mišką, po gamtą, pakvėpuosim grynų orų. Šiandien pas mus svečiuojasi ragas. Prašom gerbti ir mylėti, paplokim jiem. Šiandien medžiojam Joniškio rajone, Variūnų medžiotojų būrelyje, Pavirčiovės miške. Miškas užima kažkur apie 400 hektarų ploto vienetas. Turėsim 5 varymus. Matysim, kiek mes spėsim, kiek nespėsim, ar įveiksim, ar neįveiksim, kiek jau spėsim, tiek padarysim. Jo, ką, daugiau prisiminkim biškį, nors mes visi esam egzaminuoti, visi žinom, prisiminkim saugą. Ginklas užtaisomas, atsistojus į ugnies liniją. Ir pasibaigus varymui, šoviniai yra išimami iš vamzdžių. Svarbiausia, kad paleistumėm garantuotai saugų šūvį. Ir prabėgus žvėreliui pro liniją, ginklas pakeliamas, nuleidžiamas. Pakeliamas, nuleidžiamas. Nepravarykite. Nu kas? Pagrindas. Daugiau kaip ir būtų viskas. Pirmas varymas bus iki nuo baldų, kur į liniją eina tą griovį. Ir čia bus antras varymas, nuo tos pusės. Čia stosim ant šito griovio. Trečias varymas visas iki galo. Ketvirtas čia į liniją, nuo Sauliaus bokštelę, o 5 nuo tos pusės vėl ant liniją. Tai šaunam briedį, jauniklį, elnius, raguotą, patelę jauniklį, medžiotiną elnę, danielius, ragatą, patelę jauniklį, šernus visus, stirną, patelę jauniklį, lapę, kiaunę, vilką, usūrinį, nu ir kiškutį. Ten yra 2 ąžuolai. Vienas prie ąžuolą, 4, 5, čia yra bokštelis. Prie bokštelio. Koks numeriuks? 5. Gražus numeriai, va. Papuošti įrašų.
Šis medžioklės vadovas šaunuolis pasiruošęs, planai nubraižyti, strategija sukurta. Numeriukus gražinom, kad numeriukus. O ten atgalinis stovės kas nors? Jo. Kas ten stovės? Stovės, svečiai stovės. Tai duosiu jau svečių, kad varytų mašiną, bet jis neras. Jis su mašina. Ai, taip yra svečias. Arba nuvežti. Jo, gerai, žinai, Osvaldas su svečiu bus iš Latvijos. Tai va. Galim pradėti. Gerai, sarka. Ja. Šiandien medžiojam Joniškio rajone Bariūnų medžiotojų būrelį. Pavirčiaus miške visam būrelį turim 20 000 hektarų. Šiandien buvo organizuota tokia medžioklė, va čia didesnis miškas, svečių turim, daugiau privažiavo. Medžiojam šiandien riedį jauniklį, elnius, patiną medžiotiną, patelę, jauniklį, stirnas, patelę, jauniklius, danielius, patiną, patelę, jauniklį, šernus, lapes, vilkus, usūrinį ir lapę, kiaunę ir kiškis. Medžiotami tokie žvėreliai. Laukiama, varimas prasidėjo, jau jisai pasigirdo šūviai pirmieji. Nu ką, ir toliau žiūrim, ką mes šiandien sumedžiosim. Pirmas varimas eina į pabaigą, buvo elnių išbėgę, buvo paleista virš 20 šūvių, apskaičiavom, laputė buvo išbėgus į lauką, gražiai ant greičio apsisuko į mišką, pastebėjo mumis. Tai va, bus pirmas varimas ir baigtas. Buvo išbėgę 4 stirnos, nubėgo į laukus labai sparčiai.
Na štai prasidėjo antras varymas. Pasigirdo pirmieji varovų šūksniai. Pirmas šūvis nuaidėjo. Na štai baigėsi antras varymas, dabar turėtų būti pietus, tai pasistiprinsim, pavalgysim ir vyksime į trečią varymą. Nematėt lapės? Da Donce kažką sudavė ten laputaitėm, bet ir masit pro šalį. Vietos daugiau. Pro šalį vietos yra daugiau. Nu ką padarys, yra kaip yra. Tavo pietai? Tai va dabar ką darom? Mes dar braukiam. Darom valand. Nu. Varom. Užtimus tik. Čia du variantai, arba pietauji baigi beveik, arba varai. Tai varom tada. Tai mums tada reikėjo, čia be reikalo atvažiavom, mums reikėjo ten nuo bokštelę, eit kiaurai, stoti ant linijos. Tai kurią dabar pusę varom, ana ar šitą, nes abiejų nepaimsim. Nebespėsim. Pirmą valandą. Tada ką šitą, nuo griovio iki Eglyną? Ne, visą šitą pusę iki Eglyną, visą pusę iki galo. Ir anadis? Ne. Vieną pusę iki Eglynėlę. Mes ant linijos išilgai stovėsim, jūs va šitą pusę nuvarysim. Ir viskas. Šitą pusę? Ja. Reikia varyti užstoti, man gal, ne? Tai ne, mum ant linijos užstoti. Ana gala ten yra graižtas. Ai, čia? Per vidurį yra linija, ten Eglynėlis. Va ten linija yra išilgai. Ant anos linijos vis stoti. Ir šitą pusę varyti. Čia graižtva yra, anam gale graižtva. Tai ką, grįžtam tada galime? Nu, ir galim čia pasilikti va čia ant va. Kur? Tik ten. Ant griovę, ant linijos. Čia būdavo pilna vandens, eidom per ledą, čiuoždavom tiesiog. Nučiuoždavom, eidom, pačiuožinėdavom. Medžioklės vadovas mane paliko tarpiniai linijai, tai vieni medžiotojai yra ten, kiti ten. Tai žiūrėsim, sakė, šitose plotose yra ir šernų. Sakė, jeigu atbėgs, tai atbėgs. Prieš einant matėm šėryklą, kur žvėreliai ateina pasimaitinti. Matėm einant labai daug ištirptų vietų ir iškastų, išraustų žvėrių. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Ir neužilgo turėtų prasidėti trečias varymas ir paskutinis. Pat, mėly kolegos, noriu paminėti, jog Tauro ragas turi Ko-fi platformą, kur galite paremti mūsų kuriamą turinį. Tai nuorodas paliksim video aprašyme, ką Ko-fi platformos vartotojai gaus. Tai turinį anksčiau laiko, nei pamato kiti YouTube'o prenumeratoriai.
ar televizijos žiūrovai, tai turinį galėsite pamatyti anksčiau negu kiti. Ir žinoma, gausite daugiau papildomo turinio negu YouTube žiūrovai ar televizijos žiūrovai. Tai visos konferencijos, papildomo turinio, podcastas, turiniui ribų nėra, tai maloniai kviečiu prisidėti kas kiek galit prie mūsų kuriamo turinio. Šios dienos medžioklė baigta. Nors oras mūsų ir nelepino, tačiau medžioklėje prasto oro nebūna. Būna tik prastas rūbas arba prasta nuotaika. Medžioklės laimikis. Vienam medžiotojui pavyko rasti tauriojo elnio ragą, o medžioklėje šioje sumedžiojame 6 stirnų patelės, elnio 1 patelė ir elnio 2 jaunikliai ir 1 elnio patinas, atrankinis. Tai medeinė šiandieną šio klubo medžiotojams buvo dosni. Ieškote naujo termovizoriaus? opticspo.lt. Geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį. Knockpicks iš Inferiai. Išskirtinai medžiotojams sukurtas termovizinis taikiklis Ace. Optinis artinimas išlaiko aukštą termovizinę raišką su tolimačiu integruotu į objektyvą. Knockpicks. Premium linija medžiotojams iš Inferiai. Ieškote naujo termovizoriaus? opticspo.lt. Geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį. Gerbiamas Sauliau, tai ką, medžioklė baigta, aš be laimikio, kolegai Osvaldui pasisekė, bet medžioklė yra medžioklė. Ne dėl to susirenkam, mes susirenkame pabūti gamtoje, pabendrauti, praleisti laiką, pasigrožėti mūsų supančią aplinką, pabendrauti ir turėti, kaip sakyti, visą laiką mintyje tą medeinės dovaną, kad kažkada, kažkurioje medžioklėje tu tikrai pasieksi rezultatą ir laimėsi tą gamtos prizą, tai medžiotiną gyvūną. Kaip pačio nuomonė šios dienos medžioklė? Nes aš žinau, kad jūsų klube susirenka 12, 15, 16, sakėt, daugiausiai būna po 20. O šiandien subūrėt virš 30 medžiotojų. Jo, šiandien 39 medžiotojai buvo. Puikiai medžioklė, pailsėjom, pakvipam gryn oru, pasivaikščiom po mišką, pailsėjom, pamedžiojom. Tiesiog puiku, džiugu, kad tiek ir svečių buvo šiandieną, taip pat ir mūsų aplankė Tauro ragas. Tikrai labai džiugu, esam patenkinti ir pailsėję. Kaip vadovas, gavot pretenzijų? Jokių pretenzijų nebuvo. Taip pat šiandien aš irgi be laimikio. Tai ką, mūsų likimo broliai. Būna. Aš kaip paminėjau jums, kad Osvaldui pasisekė, mane pats sakai irgi be laimikio, mūsų operatorius gal labiau buvo užsiėmęs medžioklės akimirkų fiksavimu. Ir jo laimikis yra pro šalį. Turėsit prizą tam baranką. Hubertai, tau baranka. Mes su Hubertu kartu stovėjom, kalbėjom, aptarėm medžioklės įspūdžius, pasišnekėjom, viską matėm ir filmavom. O dabar kas laukia? Žvėrių pagerbimas? Dabar žvėrių pagerbimas. Ir vaišiname sriubą? Jo, ir šiurpa. Dar prizui turim, apdovanojimai. Geriau būti negali. Kam nekliaus. Pirmiausia, pagerbti mūsų laimikius. Ačiū. Dėkojam šiandien už puikią medžioklę. Visiems svečiam. Tauro ragoj. Daug įspūdžių, daug laimikių šiandien. Tiesiog medžioklė buvo puikiai. Turim medžioklės karalių ir išrišom mazilą. Tai medžioklės karalius šiandien bus Artūras.
Žiūrėk, kur čia. Sveikinam. Kur Kristina? Va, pasislėpus. Apdovanokim ir Kristiną. Prašom ateik. Kokį medalį čia visi duoda? Kas to medalį? Kristina šiandien teko mazilas. Nieka tokia, sakė, pasiremontuosim. Kad nepramazinau, atspėdama, kas bus karalius medžiotojas. Va. Ačiū. Ačiū už sudalyvavimą. Na, o dabar aš nežinau, visi svečiai ateikė čia. Kliaus ir jum. Visi svečiai. Sveikinam svečias. Opa. Apsilankykit tankiau. Nieka pasieksim. Prašom atvykti pas mumi burelį tankiau. Bariūnų medžiotojų burelis, Joniškio rajonas. Tai galima atvykti dažniau. Osvaldai, sveikinam. Kad atvykot pas mum, pailsėjot. Malonu. Gamtoj, tyro oro, pakvėpavom. Prašom nepamiršti Bariūnų burelio. Dainius, medžioklės svečias. Prašom priimti tokį, koks yra. Medžioklės svečias. Pasipuošiu taip rimtai. Taip, papuošim. Ačiū. Prašom, Jūsų nepamirškit. braliukas svečias iš Taip. Latvijos. Va, svečias iš Latvijos. O, Čia reikėjo dar pasakyti, kad šiandien tarptautinė medžioklė. šiandien tarptautinė medžioklė. Prašom dabar visiems prie puodo. Švento Huberto kapas tai aikštelė, kurie tam tikra tvarka yra suguldyti pagerbiami po medžioklės žvėris. Švento Huberto kapas yra apjuosiamas eglišaka ar kitų žalialapių medžių šakelėmis. Ir kas svarbu yra žinoti mūsų kolegoms medžiotojams, jeigu mes sudarėme šitą kapą, negalima peržengti šitos žalios juostos, o jeigu reikia įeiti į kapo vidų ir po to išnešti žvėris, turėtų žalialapė juosta būti atkelta, tiksliau taip sakant, atvertas šitas Huberto kapas. Ir kas dar yra svarbu kolegom medžiotojams, negalima ir griežtai draudžiama peržengti paguldytą pagerbimų žvėrį. Dėkojame šio medžiotojų klubo vadovui Sauliui už puikiai organizuotą medžioklę, už disciplinuotą medžiotojų elgesį, malonų bendravimą ir puikią atmosferą. Na, o ką, mes einame pasivaišinsime sriubu, ani plauko, nei tauko, iki kitų susitikimų. Knockpix išimferiai – išskirtinai medžiotojams skirtas termovizorius Vista su tolimačiu integruotu į objektyvą. Aukštos raiškos, itin jautrus šiluminis vaizdas. Iki 11 valandų darbo su 2 akumuliatoriais. Knockpix – premium linija medžiotojams išimferiai. Apsisuko laiko ratas, praėjo didžiosios metų šventės ir esame ant naujųjų metų slenksčio ir visada visuomeniai ar bendruomeniai praėję metai duoda tam tikrą turinį, tam tikrus pasiekimus. Kaip žmonėje įprasta sakyti, niekada tie metai nebūna lengvi, bet žiūrint į perspektyvą visada taip gyvenimas ir vystosi, kad ateina iššūkiai, žmonės ar bendruomenė juos priima ir išsprendžia. Tai apibendrinant iš Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos organizacijos, tai kad kiekvieni metai turi ne tik metų laikus ir tą metų ciklą, bet turi ir savo medžioklės būdus, medžiojamų žvėrių medžiojimo momentus ar terminus ar būdus. Tai tie metai, reikia pasidžiaugti, yra visuomet medžiotojų įdomus.
įdomus, nes metai metam nelygus būna, medžiojamų žvėrių populiacijos yra gausios ir šiai dienai tikrai yra iššūkis ne tik visa medžioklės teisinė bazė, bet ir komfortas ar mikroklimatas, kurį mes patirime medžioklėje. Be abejonės medžiotojo įvaizdis ilgainiui tikrai keitėsi ir čia reikia paminėti 21 amžių, kuris yra labai dinamiškas. Ir tai, kas tiko prieš 20 ar 30 metų, netgi ir kažkiek tai trumpiau, to laiko mažiau, tikrai netinka šių dienų realiom. Iš esmės ir pati gyvūnija keičiasi, gamta keičiasi, bet ir medžiotojų bendruomenė paraleliai keičiasi. Tai norėdamas palinkėti, kad ta bendruomenė būtų vieninga, kad ji būtų sutelkta, ką parodė ir praeitieji metai, mes turime toliau tą tęsti. Orientuotis į visuomenę, į bendrystės ir socialinio ryšio su visuomenė tikslus. Ir baigiančios metus tikrai reikia padėkoti tai medžiotojų bendruomeniai, kad jūs buvote aktyvus, atsiliepėte į mūsų visas socialinės akcijas, dalyvavote, nes tik tai vienybėje gimsta bendri tikslai, bendri rezultatai ir galų gale bendras vardiklis, kaip vertina mūsų visuomenė. O jau pati medžioklė, ji tikrai turi didžiulį kultūrinį išraišką, netgi reikia pasididžiuoti, dažniausiai mes mėgstame pasižvalgyti į kitas šalis ir į kitą tarptautinį reguliavimą ar tą formatą. Tai tikrai aukštas lygis yra pasiektas Lietuvoje, su vienais kitais galbūt niuansais, kur be abejonės bendruomenė, organizacija ar medžiotojų kolektyvai turi tobulėti. Bet čia pakviesčiau visus pasiekti tą vieną lygį, nes kaip ir skirtingos rajoninės draugijos yra, kaip ir skirtingi medžiotojų kolektyvai ar pavieniai medžiotojai, čia reikalingas vienas bendras vardiklis. Tai kur mums liko pasitemti, tikrai prie tvarių ir gausių medžiojamų žvėrių populiacijų, kurias įtakojo medžiotojai, taigi medžiotojų dėka, kaip aplinkosauginės veiklos tos populiacijos tvarios, infrastruktūros kolektyvuose sukurtos, mikroklimatas taipogi sukurtas, tai belieka visus sudėti į vieną maždaug lentynėlę, visiems pasiekti vieningą lygį. Tie, kurie yra veržlus, pasiekia kažką, turite padėti kartu su draugijos pagalba visiems tą lygį išpuoselėti ir kad bendras vaizdas, bendra opinija po kelių metų tikrai būtų bendra. Tai manau, ta banga yra pakelta, didžiuokimės, užfiksuokime tai, kas yra ir pats svarbiausias mano palinkėjimas, kad išsaugokime tai, ką esame sukūrę, tęskime tą medžioklę tausojančią ir bendrystę ir aš manau, kad tas problemas, kurios šiandieną yra pagrindinės, tai reiškia visuomenės neigiamas įvaizdis, galbūt nepelnytas medžiotojų nuvertinimas, mes ilgainiui išspręsime. O tokios socialinės akcijos ir detalės, kaip medžiotojas ir medelis akcija, kaip akcijos orientuotas į mokinius, tai reiškia ir piešinių konkursai, ir edukacijos mokyklose, taipogi visuomenė į jautres grupės, tai reiškia ir žvėrienos dalinimuose akcija, ir bendradarbiavimas su Maisto banku, Maltiečiais, Karitu, žvėrienos dalinimasis tikrai į socialinės grandis atliepia ir supraskime, kad ilgainiui medžiotojai geri žmonės yra, mes turėsime gerą bendrą rezultatą. Tad linkiu visiems ateinantiem metam išlikti tokiais stipriais, kokie dabar buvome, vieningais ir tęsti tuos pradėtus darbus. Tad norėčiau visus pakviesti išlaikyti stiprų ryšį su vietos bendruomenėmis, didinti medžiotojų socialinį identitetą ir be abejonės kolektyvuose kaip lyderiam, kaip klubų vadovam nepavargti daryti tų telkiančių darbų ir vis dėlto mokintis tos medžioklės tradicijų kultūros, kad ne visada medžioklė yra orientuota tik į laimikį, mokėti pasidžiaugti nebūtinai savo sumedžiotų laimiklių, o kito ir turėti pilną medžioklės visumą. Tai ta pilnatvė, socialinis identitetas mano įvardintas, visuomenė, bendrystė savo kolektyvę, mokėjimas pasidžiaugti kitų sėkme, laimikių ir laimę, aš manau, kad užpildys kiekvieno medžiotojo tuščias vietas ir ilgainiui mes tikrai turėsime aukšto intelekto ir bendro supratingumo bendruomenę. Tad visiems ateinančiais metais didelio sutelktumo, supratingumo, atjautos, tokia kokia yra šeimoje pas jūs, tokia turi persikelti į kolektyvus, į rajoninės draugijas ir būkime visi socialiai atsakingi vieni prieš kitus.
Ieškote naujo termovizoriaus? opticspo.lt. Geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį.